Draugai, atvažiavo X5, reikia poliravimą, 2 etapų. Tai ką darysim, atgaivinsim, šveisim kapotą, kad atrodytų viskas gražiai. Kėbulas irgi pabraižymą labai daug šiaip turi. Tai va, matosi ant video, labai stipriai pavargęs, daugai metų nepoliruotas. Tas pats mūsų laukia salonas. Šitą veidrodėlį irgi reiks nudažyti, kad nesimatytų, kažkas tai blogai. Sėdynės irgi pilnai cheminis valymas ir reiks juos padažyti, kad jie atsigautų ir gražiai atrodytų. Tas pats laukia ir pas mūsų vairas, irgi jisai jau sudėvėtas. Tai ką, kėbulą dar irgi reiks pamaskuoti, kad šičia irgi nesimatytų, šitie visi apdaužimi, viską. Tvarkysim aišku žibintos, nes jie irgi jau išbluko, bet tikrai juos laukia arba lakavimas, arba grubus poliravimas. Galinė arka irgi stipriai pavargusi, durys irgi šitos pavargusios. Žiūrėsim, kaip čia kas su šito sparno, ar reiks dažyti, arba jeigu ką, gal pavyks supoliruoti. Jau čia iki manęs buvo kažką tai tepliota, bet nieko. Padarysim, pribursim ir bus gražu. Tai ką, jums gerų darbų, o aš toliau filmuosiu, kaip kas viskas atrodys. Jeigu yra labai didelis dulkes, tai tiesiog paimam, nupjaunam, po to paimam mašinėlę ir sušveisim. Nu ką, išrinkom dulkes, va kiek dulkių, košmaras, tai dabar vieną etapą padarėm, tai dabar reikia pilnai dar sušveisti. Sveiki draugai, pagaliausiai padariau šitą BMW. Nu ką, matot, kapotas gražiai atrodo, reikėjo jį visą pilnai sušveisti. Sparnas irgi visą supoliravom kėbulą, grubų poliravimą padarėm. Tai matom, dabar viskas gražiai atrodo, vienas kitas gal gilus įbrėžimas liko, bet jie matosi tik tam tikro šviesoje. Ką, saloną irgi pilnai padarėm cheminį valymą, nudažėm sėdynę šitą, šičia nudažėm, ten nudažėm, vairą nudažiau, šičia irgi padažiau, po to galinę arkas dalį irgi padažiau, kad atrodytų, slengstis irgi dabar va, nudažytas gražiai atrodo. Veidrodėlį, beje, šitą irgi nudažiau. Galinius stopus kiek įmanoma atgaivinom, tai dabar atrodo iš vis labai gražiai. Atsigavo mašina, čia kur buvo gilus įbrėžimas irgi jo jau nesimato. Čia kur buvo įbrėžimai irgi viskas kaip ir pasišalino. Čia irgi, kur nudažiau, dabar viskas gražiai atrodo. Veidrodėlį irgi padažėm. Galinę priekinę arką irgi padažėm. Ir dabar supoliravom, tai nieko nesimato. Nu ir ką, gražumėlis. Mašina atsigavo tikrai.